Labas vakaras, čia stilius gyvenimo būdas, matoma ir nematoma jo pusė. O šie laidoje istorijų vairovė, nuo sudėtingų emocinių dalykų iki iššūkių ir meilės sau. Likite su mumis. Kai žmogus yra užsklęstas, nepasitikintis, to labiau jis bando iššokt, to labiau rėkt. Jo, kai bijo, jis pradeda atakuot. Tai tiesiog vidinė tokia buvo, tas skausmas iš mokyklos atneštas, iš dar kažkur. Ir plus intravertiškumas tiesiog įpainiojo mano kuklumą ir užsisklendimą savyje painiojo su mano pasikelimu. Aš nesisveikinau ne dėl to, kad aš, o dėl to, kad aš tiesiog bijau prieiti prie žmogaus, sakykime. Pavyzdžiui, aš labai šiaip bohemiška, atsipalaidavus, dažniausiai juokauju, šneku daug ir draugai pastebėdavo, kad tik pradedu ruoštis į darbą ir pradedu dėtis uniformą, iš karto pas mane pasikeičia netgi veidas šiek tiek. Aš iš karto jau labai gerai gaudausi laike, pradedu dėlioti daiktus, jau pasidarau konkreti. Tai va tas įdomus dalykas, kaip transformuoja uniformą iš tikrųjų žmogų. Nu, aš tai kombainas toksai gyvenimėsiu. Aš nežinau, galiu ir tvarkinti to pačiu metu ir gaminti, klausyti kažkokį įrašą. Man tai nėra problema. Aš persirengiu vakarienę paruošta. Aš atsakingas, indus sudėdu, pusryčius irgi dažniausiai. Už pusryčius man esu atsakingas. Bet visa kita stengiuos padėti, padedu. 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 Kai šokėjas Vaidotas Lacitis pradėjo ieškoti partnerės atstovauti Lietuvai, draugas pasiūlė pašokti su Veronika Golodneva, nes jie esanti mielas žmogutis. Tačiau kas vienam mielą, kitam gali būti visai priešinga, tad situacijų poroje būta visokiausių. Bet Veronika liko gyventi Lietuvoje, išmoko lietuvių kalbą ir ištekėjo už Vaidoto. O istorija bus ne tik tai apie meilę ir šlovę. Maistas sielai ir kūnui už pripažinimo laurus kartais būna svarbesnis. Praėję metai Veronika ir Vaidotu turėjo būti ypač svarbus. Mėgėjų standartinių šokių medalininkai, Europos čempionai ir vicečempionai nusprendė pasukti į profesionalų sportą. Tačiau viską aukštinkojomis avirta pasaulinė pandemija, tad debuto profesionalų gretose porai dar teks palaukti. Beveik 14 metų kartu šokantis Veronika ir Vaidas pora ne tik ant parketo. Prieš kelerius metus šokėjai sukūrė šeimą. Abu juokėsi, kad pažintis toli gražu net nepriminė meilės iš pirmo žvilgsnio. Gyveno šokėjas, draugas iš Rusijos irgi. Taip, jis gyveno Vilniuje, bet važinėdavo Kauną treniruotis. Aš tuo metu buvau be partnerės, kaip tik ir buvo tas momentas, kai aš galvojau, gal iš vis nebešokti, nes kelis mėnesių buvo toks ten juodas momentas, porą mėnesių nestreniravau, jau buvau ir svorio priaugęs. Ir jis atvažiuoja, sako, klausyk, yra graži panelė, sako, davai, sako, tu su ja šoki, aš draugausiu. Sakau, nu ką, nėra ko prarasti. Bet aš kažkaip tai jisai pasakė, aš taip ramiai sureagavau, atvažiuosi į telefoną, man duoda skambink. Nu ir paskambinau. Rusijoje gimusi Veronika tuo metu gyveno ir treniravosi Kaune. Taip jau sutapo, juokiasi sutuoktiniai, kad ji irgi tuo metu turėjo didelių abejonių dėl tolesnės karjeros šokių sporte. Vaidu jau kurį laiką nesisekė surasti tinkamų šokių partneris, o Veronika norėjo pokyčių. Iš pradžių susitikom į Kauno Akropolį. Nelabai atvažiuoja, aš nedėjau. O ir Veronikai buvo tas momentas, kai jis norėjo, nes yra lotynų ir standartiniai šokiai. Mes dabar šokom standartinius. Veronika širdy mėgo labiau lotynų šokus. Ir buvo tas momentas, netgi, kur jinai galvojo pasirinkti arba iš vis nebešokti, arba pasirinkti lotynų šokus. O aš atvažiavau siūlyti šokti standartinius šokus. Atvažiuoju ir tokia rami kaip žuvis. Aš nekusė nulis emocijų. Jėzau, galvoju, kaip aš su jie ištverti, nes aš emocionalus. Atrodo, aš važiavau, su savim pašnekėjau, jinai, gerai, ne, viskas. Tai kažkaip taip palauk, mes iš pačių taip susitikom, nieko taip ir nenutarėm. Taip, dar praėjo porą mėnesių ir tada vėl skambinom ir sustojom. Ir čia pas mane buvo tas jaudas momentas, aš jau apskritai galvojau, gal aš mesiu tos šokius, gal važiuosiu į Ameriką, buvo pasiūlymų. Jinai uždarbiauti, dirbti savo sferą. Aš įstojau kaip tik į universitetą. Į ESM-ą. Ir galvoju, nu, paskutinis šansas, kai bus, tai bus. Nu, va, kaip matote.
Bet tai įvyko jau gerokai vėliau, o pirmieji metai romantiškų jausmų vis dar nepriminė. Vaidas po išsiskirimo su ilgamete šokių partnerė buvo nusistatęs jausmų su darbu nepainioti, nes tai dažniausiai baigėsi partnerystės skirybomis, o Veronika lietuvių simpatijų net ir nerodė. Ir sustojus su Veronika, tai irgi nebuvo medaus mėnesio vadinamo. Dažnai būna, kad įsimyli šokiai, sustoja, baigėsi meilė seilė, pamato realų gyvenimą, kad ne tik viskas gėlytės, kinas ir yra viskas kaip gražu, o kai treniruosi, tai tu turi ir pastabą pasakyti ir pasakai, ir yra daug visokių niuansų, nepatogumų, ir tasme daug kas ir išsiskiria. Tai toks Veronika, mes kai sustomina, iš vis tuo metu nekentė pasaulio ir standartinių šokių, kai aš minėjau, nei latinus norėjau šokti. Nekent ir manęs, nu, šiokauji, bet nelabai mėgo. Tuo pirmus metus tie santykiai prasidėjo labai šaltai. Nu, neapykantos iki meilės pas mūsų istorija taip, buvo daugiau tokia. Mes pradėjom šokti ir tas įsivystė po to, po metų. Mes per draugystę, sakykime, per bendrus tikslus, per bendrus interesus, aš manau. Aš norėjau tuo metu studijuoti, buvau labai susidomėjęs tom studijom, labai džiaugiuosi, kad įstojau, nes vis tiek aš lietuvių kalbos kaip ir dar nemokėjau normaliai. Tai man buvo mano gyvenimo tikslas tuo metu mokslai. Tai šokiai buvo toks pašalinis dalykas, sakykime, ir vis tiek, nu, negalima taip šokai visą gyvenimą, po to per vieną dieną viską mėti. Nu, tai man daugiau kaip, nu, vos ne hobis gal buvo toks, kažkoks laiko praleidimas daugiau. Nu, aš vis tiek, nu, bet kokiu atveju kažką daryčiau, nes aš žmogus, kuris negali valandos išsidėti vienoj vietoj. Tai man tas važinėjimas iki Vilniaus, tai čia buvo kaip, net nežinau, kaip kažkokia veikla papildoma, vos ne taip. Nes mes gyvenom skirtinguose miestuose, aš gyvenau Kaune, jisai Vilniui. Nu, tiesiog laiko praleidimas kažkoks toks buvo pradžioj. Veronika užaugo šeimoje, kurioje tėvų žodis labai svarbus. Šokti jie nuolatos skatino mama, o tėvas šokėjos profesija pernelyg nesižavėjo. Todėl jo sąlyga buvo, kad dukra pirmiausia studijuotų. Ieškodama tinkamo šokių partnerio, mergina pakeitė daugybę šalių ir dar nuo paauglystės gyveno savarankiškai. Bet kad galėtų kurti šeimą, vis tiek reikėjo tėvų leidimo. Nu, nebūtume mes apsiženę, nes be mano tėvų leidimo turbūt nežinau, ar tai įvyktų. Aš nesakau, kad jie sprendžia viską mano gyvenime, bet aš esu iš Kazachstano, aš gimus Kazachstane. Tai vis tiek tai yra islamo šalis ir šeima, taip, kaip jie būtų, tai stipriai įtakojo mano pačios vertybės ir mano šeimos vertybės. Ir tėvo įtaka yra labai didelė. Tėvo šeimos vyresnių. Tėvui pasakėm, kad aš pasipiršau. Tyla. Jo. Nu, šiaip gerai, mes labai gerai sutariam, taip. Gerai sutariam ir mėgsta mane. Aš pasipiršau, čia buvo Romui, Veronika sako, reikia kažkaip pranešti, kad atsidžiaugs, nes mano tai atsidžiaugė. Ką dabar daryti? Veronika pergina, aš taip gerai ir timai nepažinau šeimos visų tų subtilybių, kaip ir kas. Ir Veronika pasakė, tėti Vaidas pasipiršo. Tyla, nieko, vos ne... Liudėsies kaip oras, ką veikia, nulis reakcijų, jokį palkį, kas bus. Bet po to kažkaip taip, dabar labai gerai. Geriausia draugai dabar, bendra nuotrauka su tėveliais, mano tėveliais ir Vaido tėveliais ir močiute. Aukštų rezultatų siekiantiems sportininkams dėl pasirinkto kelio tenka nemažai ko atsisakyti. Ir pirmiausia, nesveiko bei nekokybiško maisto. Pasak Vaidoto, šokėjų svarbu ne tik gera savijauta, bet ir liekna sportiška išvaizda. Todėl jie visą laiką galvoja, ką deda į burną. Turim būti liekni, galus, kai baigsiu šok, nebūsiu toksai, žinau, žiogas. Nu, plonas gyvenimo, aš tikrai plonas, normaliam gyvenimo, aš suprantu, kad... Bet šokiuose parketo man tokia struktūra, kad aš turiu būti lieknas, pirmą atrodyti, taip būti lieknas, kad gerai atrodytų, kitas dalykas, žinoma, ir savijau, tai būtų kiekvieną ten pridėtą kilogramą, jis tikrai jaučiasi pojum, todėl nusengiamas palaikyti, tai dėl savijautos ir dėl išvaidos, čia aš apie save šneku ant parketo. Nu ir dėl sveikatos visų pirma, aš kažkaip jau turėjau tas tradicijas sveiko maitinimuose, nes mano mama nuseno pradėjo domėtis to. Dar Kazachstane, kai mes gyvenam, jinai atsimenu ir badavo ten 40 dienų, po to 10 dienų, 12 dienų, man teko su ją vieną dieną irgi badaut, vieną dieną daugiau neištverčiau. Nu tai jinai kažkaip...
auklėjo manyje iš karto teisingo maitinimuose įpročius. Tai man nebuvo labai sunku atsisakyti nesveiko maisto, nes aš iš tikrųjų to nesveiko maisto per daug ir nemačiau. Kasdienėme šokėjų racione beveik nėra miltinių patiekalų. Kai kurių pieno produktų retai jie mėgaujasi ir saldumynais. Dažniausiai valgo tik 2 kartus per dieną, o Vaidotas rūpinasi pusryčiais, Veronika gamina vakarienę. Kartais juokiasi sutartinai pasiduoda pagundoms. Čia mūsų saldumynų stalčius, čia rytinis stalčius, čia tik rytais galima jį atidaryti. Ir va čia viršutinių lentynų yra mūsų sandėliukas saldumynų, bet tik rytais galima. Kitų laikų. Šiai mes tengiamės į tušę laikyti, kad... Va, reikia save palėtinti. Reikia, būna tokių dienų, kai viską valgai iš eilės ir po to būna netgi, kaip sakyti, stimulas sulieknėti. Žinoma, prieš varžybas tu laikomės griežtai. Taip, jeigu yra pertrauka, tai tarp varžybų, žinoma, leidžiame savo daugiau. Mėgstu, po varžybų mėgstam. O po varžybų, ypač jeigu Azija, čia pas mus vienos dienos taisyklės. Gali po varžybų dieną valgyti, ką tu tik nori. Ir dažniausiai tai būna McDonald's, arba burgeriai, arba kebabai, kola. Visi šokėjai važiuoja, sutiksi visus. Visus. Visi susitinka McDonald's. Žinoma, kai sportuojame, kai daug išnaudojam tos energijos, tai galim daugiau nuleisti ir saldumyną kokį. Bet jeigu treniruočių tas pats procesas, treniruotės nėra tokios aktyvios, tai tada, žinoma, stengiamės balansuoti maistu. Jeigu treniruotės intensyvios, tada galima daugiau nuleisti savo pavalgyti. Tai išeina savaime iš tikrųjų. Nėra, kad atsikeli ir žiūri į... Buvo taip iš tikrųjų per karantiną ant svarstyklių, nes buvau priaugęs 6 kilus. Jo, aš 7 buvau priaugęs. Jaučiu kažkaip, tu spaudžiu, nu gal susitraukė ir viskas spaudžia. Visi rūpai susitraukė. Nusipirkau, nes neturėjau, ai žiūri, 7 kilai viršaus. Ir pas mane tas pats. Jo, net iš tikrųjų 8. Ir savijau, tai nušokau, nu gal čia, kad ne forma, pradedu judėti, jaučiu kažkaip taip, nu ne forma. Šiaip rūbai galvoju, kad mes džiovyklę turime, galvoju, nusitraukiu, vieni kelnes, kitus vasarinius užsėdų, iš vis nelendu. Spalas nebuvo rimtai. Beveik prieš 1,5 metų Veronika ir Vaidotas paskelbė išeinantis iš mėgėjų į profesionalų sportą. Pirmosius mėnesius ruošėsi naujiems startams, bet prasidėjus pasauliniai pandemijai užsitęsė ir jų neplanuotos atostogos. Nors, sako, jau labai pasilgo varžybų jaudulio, vis dėlto per daug nesuko galvos, kad priverstinai teko daryti pertrauką. Ta pertrauka, nu, man tai asmeniškai išėjo labai naudą, būtent pertrauka, kad tarp mūsų mėgėjo karjeros ir profesionalo. Ir aš visai kitaip pažiūrėjau save, visai kitaip pažiūrėjau į mūsų šokimą, į šokimo esmę aplamai, į šokių esmę. Į daugelį dalykų visai kitom akim dabar pažiūrėjau. Ir man dabar toks vadinamas renesansas, aš sakyčiau, prasidėjo. Nes jau buvom, mes buvom kaip žiurkėnai tam ratelį bėgom, toksai buvo tempas, kad mes jau būdavo 3 mėnesiai be išeiginių. Skrendi, keliavomės, labai daug keliautom, 3 dienos ten, 1 diena ten, kartą, atsimenu, per 7 dienas 4 šalys sukėjom pabūti. Meluoju, vieną kartą buvo čia prieš čempionatą, per 3 dienas buvo 3 šalys. Skirbėjom Italijų, Maskvų, kur mes buvom Rusijoje ir nepamint dar kažkur, Vokietijoje Rusijoje. Toksai buvo toks gyvenimas, kad jau nieko nebematai, tiesiog taip pat. Nei savęs nejauti, nei kitų nematai, nejauti. Kaip robotas. Kas vyksta vietoj tavęs, nei savo emocijų negali perprasti. Taip, nu buvo tokia tuštuma. Kaip robotas. Taip, palsėjom, pirmas buvo ta pandemija, kai prasidėjo. Šokėjų pora pabrėžia, kad šokti jie nori taip, kad jų šokis paliktų grožį žiūrovo akise ir šilumą širdise. Veronika tikina, jai tas visada buvo svarbiau už laimėtą vietą. O Vaidotas prisipažįsta anksčiau labiau galvodavęs apie rezultatą, o dabar pralaimėjimus nukreipia motyvacijai. Tai, kad matai, yra ledkalnio viršūnė, apačioj, kiek yra streso, kiek juodo darbo, kiek depresijos, sakykim taip, visko būna. Yra iš tikrųjų sunku, neteisybės ir visko. Dabar konkurencijos. Konkurencijos, taip. Kai kovotojai esame, tai pirma, nemėgsti pralaimėti, dėl to, kad esame labai savikritiški, bet tiek tu šeini, tu nori parodyti geriausią, nori kovoti, kai pralaimi,
visą laiką mes pirmai kaltinam save, kad va, reikėjo geriau padaryti, geriau susitokti. Bet iš kitos pusės tai visada mums padėdavo. Taip, motyvacija. Tai mes nukreipiam va, pralaimėjimus kaip motyvaciją. Kad jeigu, sakykime, kiekviena duobė, tai yra spyris į užpakalį gerėti. Ko gero, man niekada nebuvo šokiai dėl tikslo. Dėl tikslo kažkokią vietą pasaulyje užimti ar pasiekti. Nes nuo to laiko aš atsimenu ypač, kai aš nusprendžiau, kad aš toliau šoku, kai mes jau buvom sustoję su Vaidu. Aš savo pastačiau tikslą kažkokią tai žymę gal šiam šokiu pasaulyje palikti ir tapti asmenybę. Tai taip pagalvojus, aš niekada negalvoju apie rezultatą. Ir iki šiol turbūt negalvoju ir per šokius, per tą profesiją aš turbūt realizuoju save ir galiu palikti šiame pasaulyje po savęs per šokius kažką tai. Netrukus laidoje dar du susitikimai. Kaip suktis, kaip gyventi ir kaip išgyventi. Būtent taip ir kalbėsime. Likite su mumis. Niekas nežino, kad, pavyzdžiui, tai lėktuvo ten šalta. Tai jeigu žiema, tai tenai minus. Nu, ta prasme, kad tada šildaisi. Kol jisai sušyla, jau keleiviai ateina visada į šiltą lėktuvą, tai taip patogu. Paskui pakylio tenai plus 30 ir tu esi, ir kūnas yra tiesiog toksai, tampa toks kaip guminis, kaip sakau. Bet tai duoda charakterį, tai duoda ištvermę ir tas yra vienas iš privalumų, kuriuos aš, pavyzdžiui, patyriu. Kai kažkas blogo atsitinka gyvenime, sakykime, jo kažkokia kritinė situacija, netgi dabar skirybo metu, tai kadangi čia jau profesinis dalykas, aš galvoju, man skauda. Kaip įdomu, kaip įdomi aš jaučiuosi, dar pasižiūriu į veidrodį, akis kokios tuščios ir be prasmės. Reik prisiminti tą jausmą ir įdedu į skrinelę. Aš tarsi į kiekvieną jausmą, kuris, ar situaciją, kuri kyla kritinė, aš pasižiūriu iš šalies ir pagalvoju, panaudosiu vaidyboje. Tai tu į viską žiūri taip šiek tiek iš šalies ir dėl to nieks tave negali iki galo įskaudinti. Ar dar kažką padaryti dėl to, kad tu į viską žiūri kaip į medžiagą, kad tapti geresniu aktoriu, matyti jį dar labiau, kad turėti ką traukti iš savęs, kaip į patirtį. Apie moteris pilotes kažkada buvo statomi herojiški filmai. Dabar tai viena iš profesijų, kurioje moteris yra tvirtos ir pilotuoja didžiausius lėktuvus. Tačiau Boeing 737 kabinoje retai išvysi moterį. Lina Malakauskaitė būtent joje ir dirba, nes labiausiai už viską mėgstų iššūkius, sako Rygoje gyvenanti pilotė pandemijos metu patyrusi savo profesijos trapumą. Tačiau dabar dėl aviacijai ištikusios krizės patiriu nuostabų permainų laiką, atvirai pasakoja Lina. Kai susitikome senokai planuoto ir dėl karantino pribojimo vis atidėto pokalbio su laku Nelina Malakauskaitė, didžiosios permainos jos gyvenime jau buvo įvykusios. Keleivinių lėktuvų pilotė po 14 metų gyvenimo ore nutarė atsisveikinti su aviacija, Ryga ir grįžo į gimtąją Klaipėdą. Prisipažįsta jau senokai brandinusi mintį iš esmės keisti savo gyvenimą ir užsiimti kitais širdžiai mielais dalykais. Nuo skrydžių bendrojimo klestėjimo laiku sustabdžiusi pasaulinę negandą, sprendimui padėjo paskutinį tašką. Praeitą žiemą labai daug praleidau Meksikoje ir Meksikoje būnant pažinau daug žmonių naujų, ypač amerikiečių ir šiaip. Ir suvokiau, kad tas dalykas mano noras vidinis keisti, kad keis profesiją, nes čia tai yra atrodo, kad jau turi profesiją ir turi sekti ją visą gyvenimą. Čia yra šventa, kaip tatuiruotė. Bet tenai žmonės keičia gyvenimą, kada panorėja, sakysim, nuo vienos ryties iki kitos. Ir tai nėra taip toks didelis baubas, kaip mums čia atrodo. Tai davė labai daug tokio vidinio, kad jau laikas. Plius nenorėjau visai grįžti į Rygą ir grįžus, kaip tik užėjo pirmas karantinas, grįžau į Lietuvą ir paskui birželio mėnesį grįžau į Rygą porą dienų ir supratau, kad ne, viskas atėjo laikas, nežinau, ką darysiu, bet tas vidinis apsisprendimas davė tokią vidinę laisvę ir džiaugsmą, kad manęs nebekontroliuos, kad aš jau galėsiu pati spręsti, buvo daug didesnis ir yra vis dar negu baimė, kad o kas bus ateity, nes čia buvo viskas kaip po... Viskas saugu,
žinom, ta prasme, kad saugu, kad turi darbą, kad turi prestižą, turi vardą, visi tave mėgsta, nes tu gal belieka pasakyti. Aš jau niekam nepristatydavau, kad esu lakūnė, mane dažniausiai draugai jau tam išduodavo. Bet pasididžiavimas jau toksai ir va, ta prasme, ir atsisako viso to. Beribė erdvė, kerintis vaizdai, skrydžio jausmas sunkiai perteikiama žodžiais. Piloto profesija atrodo be galo romantiška ir kupina žavesio. Tačiau romantika, pasak pašnekovės, dažniausiai lieka tik filmuose, o tikrovė kur kas pragmatiškesnė. Romantika atsiranda iš filmų ir iš to, kad kiek oro uoste mato, kad praeina gražiai apsirengę žmonės, lakūnai ir palydovės ir visi tokie pasitempę. O romantika tai tikrai yra, kad didelis nuovargis, daug skrydžių, nakvynės kiekvieną kartą kitam viešbutį, kartais net ir lėktuve ir net ne kartais, ir neišsimiegojimai nuolatiniai, tiesiog kūnas tampa kaip guminis. Laikui bėgant man yra dvi dalis. Tai yra ta dalis, kurią visi lakūnai myli. Tai va šita dievina, tas skraidimas dar yra apima ir debesis, ir visiškai kita stichija, nes tu pasižiūri į pasaulį iš viršaus. Tu pasižiūri į viską kitų kampų. Tu matai, koks pasaulis yra iš tikrųjų mažas, kaip mes esam sujungti ir kad nori ir atsidūrė Karibuose. Ir nėra tarp mūsų tokio didelio atstumo. Tai va ta romantinė graži dalis, kur tu jautiesi nuostabiai, sakysim, pilotuodamas 60 tonų lėktuvą ir daugiau, sakysim, tam. Bet yra ta dalis, kuri yra pastovi kelionė, kur pats, kad gyveni visada su lagaminu, kad lagaminą vadindom savo šitą naminių gyvūnėlių, kad kartais atsikeli viešbutį ir net, tiesiog nebežinai, kurioje šalyje, tai pagal viešbučio interjerą pamatai. Tas nuolatinis toksai judėjimas, o sako, kad siela juda arklio greičiu, tai kažkada, kai šitą išgirdau, sakau, nežinau, kur mano siela, kažkur pasiklydusi dar ieško. Kita vertus, Lina ne akimirkos nedvėjotų, jai tektų rinktis profesiją iš naujo. Darbas aviacijoje išugdė geriausias charakterio savybės, suteikė ištvermės, išmokė disciplinos, tokie yra didžiausi privalumai vardijami pilotės. Skrydžiais ir lėktuvai susidomėjo dar paauglystė ir savo tikslo įsiekė labai nuosekliai. Jau tada pradėjo skraidyti sklandytuvais ir nedideliais lėktuvais, vėliau baigė orlaivių pilotavimo studijas. Šiaip labai įdomiai vat, viskas klostėsi, kad dabar, vat, kai skaitai motyvacinės kalbas, knygas ir kalbas žiūri, tai pas mane buvo lygiai tas pats, tik tai be tų knygų, kad norėjau, žengiau ir net negalvojau, jokių dvejonių nebuvo, kad neskraidysiu. Kažkas sakydavo, kad o, čia neįmanoma, nes tais laikais buvo labai sunku gauti darbą ir vyrams, ir moteriams ten, apie moteris. Nu, tai prasme, tiesiog, jeigu neturi pažįstamų, negausi darbo. O pas mane buvo toksai tunelinis matymas, kad aš noriu skraidyti viskas. Idėja buvo skraidyti mano pilotažą, iš tikrųjų. Esmė ta, kad man patinka šou, man patinka pilotažas, tai man yra pati gražiausia aviacijos forma, kur lėktuvas kartu su pilotu visas figūras atlieka. Deja, skraidyti pilotažiniais lėktuvais malonumas brangus. Tai ir didelio fizinio pasirengimo reikalaujantis sportas. Galų gale derinti darbą su malonumu, Linai tapo per sunku. Todėl, kai reikėjo rinkti, svarstyklės nusvėrė į finansinio saugumo pusę. Svajonės teko atsisakyti, bet galimybė skraidyti liko. Pilotažas, kai esi studentas, tai labai daug kainuoja. Bet kai pradėjau skraidyti avialinijose, atsirado galimybių skraidyti pilotažą. Ir tą sekiau, dalyvau varžybose. Jau buvo pakankamai dideli žingsniai. Bet skraidimas avialinijose duoda savo ir ten tas grafikas, nuolatinis stresas, nuolatinis nuovargis susikaupė. Apie jį mažai šneka visuomeniai, bet jisai ten yra. O pilotažė turi būti maksimaliai pasiruošęs ant perkrovos apie 6G ar daugiau. Visada turi, tavo performansas turi būti maksimalus. Tai vat negali atbėgti, kaip vat norisi, kad atvažiuoji į Kauną ir bėgi į aerodromą, paskraidai tris zonas. Grįžti atgal į Rygą, sakysim, ir skraidai avialinijos, ir vėl turi dvi išeigines, ir vėl skraidai pilotažą, tai tas neišeina ir neišėjo. Ir kažkurio momentu reikėjo atsisakyti pilotažo. Tai čia buvo mano sunkiausias gyvenimo etapas, iš tikrųjų. Nors moteris pilotė šiais laikais jau nieko nebestebina, didžiulius lėktuvus pilotuojančios lakūnės dar nėra labai dažnas reiškinys.
Įprastai aviacija laikoma labiau vyriška profesija, bet Lina sako, niekados nesulaukusi priekaištų dėl to, kad esanti moteris. Nebuvo tokio, kad aš moteris ir man kažką reikia kitaip, aš čia kažkokia kitokia. Esmė ta, kad visada neleidau net kitiems susidvejoti savo sugebėjimais. Ir čia yra labai svarbu iš tikrųjų. Ir instruktoriai sakė, kad skraidai gerai ir gerai, geriau negu kai kurie vaikinai. Ir ta prasme, tam pačiam lygiai. Tai vat nei skraidant su mažais lėktuvais, nei pilotaže, nei avialiniuose, aš negirdėjau nekarto. Todėl nepritariu kartais, kad sako, oi, pas moteris ten užgožė, panašiai. Aš manau, kad tai yra didelė dalis, kaip tu visave išstatai. Ir kaip tu tavo požiūrį, tavo vidinę savijautą. Stereotipiškų pašnekovė vadina ir požiūrį, kad lakūno profesija moteriai apsunkina galimybę kurti šeimą, gimdyti vaikus, jaustis laimingai šeimoje ir mėgstamame darbe. Įdomu buvo avialinėje stebėti labai daug moterų charakterių. Aš skraidžiau ne su viena kapitone ar su kolegiam, tai visa paletė charakterių. Tai, pavyzdžiui, viena kapitone, kuri įspūdį padarė visam gyvenimui, jinai turi 6 vaikus. 5 juos pagimdė Afrikoje, sakė, skraidžiau tol, kol pilvas leido. Ir šeštasis beros atėjo Europoje. Labai įdomus gyvenimo būdas, toksai labai bohemiška. Ir jis mokė jaustis visiškai laisvai, nesijaudinti, kad kas čia ne taip, čia kažkokia dėmė ar panašiai. Gyvenimas gražus, jinai tokio labai plataus mąstymo ir pilna gyvybės energijos. Ir vat jai niekas irgi negali pasakyti, kad vat moteris kažką prašiau daro. Ta prasme, nedrįstų niekas. 7000 valandų ore per beveik 15 skraidimo metų. Keleivinio Boeingo pilotė sako, žmonės sužinoja, kokia jos profesija visada reaguoja. Reiškia nuostabą, susižavėjimą, bet dažniausiai klausinėja, ar nebaisu. Nėra kada bijot, nes yra situacija, tu turi bas daryti. Ir tik vėliau, vat, kai išeini iš tos situacijos, sakysim, jau esi namo ar pakeliui namo, tada ateina tas baimės jausmas kažkoksai, ar stresas, sakysim, ar kiti dalykai. Tai esmė ta, kad kai skrendi, visiška tokia logika, visiškai procedūros, žiūri į kolegą ir reaguoja, nes nėra. Čia vienas iš nuostabiausių dalykų piloto darbe, kad turi susidoroti su savim, turi savim pasitikėti, turi kolegą pasitikėti ir nenueisi kavos, nepagersi, nepamastysi, kad ką čia dabar su to situaciją daryti, arba nepaskambinsi draugų ir nepasiklausti. Kai dažnai tenka kraustytis, tai tada atrodo, kad daiktai tave šiek tiek apsunkina, tai vat išmokau gyventi, kad be daiktų, jeigu reikia, gali rytoj išskristi, tiesiog pasiemus vieną lagaminą. Tai vat tas vat vienas iš aviacijų išmoktų dalykų, kad gali palikti viską, neprisirišti prie materialaus daikto, mylėti juos, naudot, viskas yra naudot, ta prasme, jeigu tu moki naudot, tai labai fainai, bet neprisirišti. Lina žinojo, pasirinkusi lėktuvo piloto profesiją, pasiduoti emocijoms, bijoti ir stresuoti tiesiog neturi teisės. Tiesa, per pirmus skrydžius, kuriuos labai gerai prisimena, be įtampos neapsiejo. Yra baimės jausmas ne dėl pačio skrydžio, bet tai, kad nespėsi. Tai aš atsimenu visus pirmus skrydžius, nes pilotai jau turi kelis su sklandytuvu pirmą skrydį, su mažais lėktuvais pirmą skrydį, su Sabu 2000 pirmą skrydį. Atsimenu, kad skridau iš Vilniaus į Taliną ir žiūriu, instruktorius veidas toksai su šypsena pas mane poperį sklaido, nes reikia viską pildyti, daryti ir nieko nespėjai. Bet tas ateina įdirbis su laiku, jau po 20 skrydžių visai kitaip, jau tada sėdi, nu, ne kojas užsikėlęs, bet jau panašiai, kad jau ir spėja ir kavos atsigerti ir paplėpėti dar. Kaip pirmi skrydžiai, žinoma, būna tokie įtempti ir man dabar daug dalykų atrodo savaime suprantama. Baimės jausmas yra iššūkis, kurį galima nugalėti. Tai Lina savo rodė dar vaikystėje stojusi akistaton su savo baimėmis. Prisimena, negalėjo pakęsti, kad šis jausmas valdytų ir kontroliuotų jos gyvenimą. Sakė iki pavasarį turi 11 padaryti, bet matau, kad vėluoju su grafiku. Nu, pavyzdžiui, jo vorų, tai brolis mane kontroliuodavo, parodo tik tai, kad va, turi vorą, viskas jo kambaryje. Tai ką aš padariau, prisirinkau daug vorų ir mokykloje paprašiau, kad palaikytų mano ranką ir uždėjo vorus visus. Ir pamačiau, kad tiems vorams mano ranka visiškai neįdomi. Paskui bijojau aukščio, bet tokio realaus, kur ant stogo stovi, sakysim. Tai šokau su guma nuo krano. Ir kokius 3-4 kartus šokau, jau su tais rūkais, kurie dirbo, susipažinau, net nebuvau
pilnametė, to realiai, legaliai negalėjau daryti, bet viską ten suderinau, kad tik leisti šokti. Labai bijau vandens ir gylio, kol vieną kartą ir visada sakiau, kad vanduo ir gylis ne man. Ta prasme, kad aš ne paniškai, kad jokį keltą ten ar panašiai, vat kas keista. Ir paskui vieną kartą išgirdau, kad mano babytė sako, aš bijau vandens ir gylio. Ir man toks atsivėrė, kad tai čia ne aš bijau, čia man tiesiog atėjo šita programa. Ir tada galvojau, okei, okay, ką man reikia su juo daryti, eiti į vandenį ir į gylį. Pradėjau būriuoti, pradėjau kaituoti ir žinoma, buvo visokių akimirkų, kad būdavo, kad ir panikoj būnu vidury ten ežero ar kažkur. Bet viską susitvarkai ir paskui kokią laisvę, išlaisvinimą, tiesiog ateina vidinė laisvė. Tai kuo daugiau baimių įveiki ir bet kame, nes vat man čia šnekėti irgi viena iš baimių. Iš savo gyvenimo išbraukti baimės, problemas, nepatogumus Lina mokosi nuolatos. Sako, kad kuo labiau domisi, ką sugeba mūsų kūnas ir protas, tuo didesnis atradimo džiaugsmas apima. Tik darbas su savimi padėdavo išlaikyti emocinį ir protinį stabilumą pervargus. Man visada toksai vidinis noras tobulėti. Tai ir aviacijai būnant ir jaučiant perdegimus, kaip ten vadinasi, perdegimai ar kažkaip panašiai tikriausiai. Tai esu jautus ne vieną ir žinau, ką tai reiškia, kai esi psichologiškai visiškai žemam lygyje, kaip sakant, ir nesinori keltis iš lovos. Tai visą laiką turi save pakelt, turi save užbūstinti ir eiti darbą, rasti prasmę. Nu, tu prasme, kad visą laiką turi savo surasti prasmę, kad kodėl tai darai, kam tai darai. Tai jau aviacijos sunkumai mane išmokė tai daryti ir ieškoti tų klausimų. Visą laiką gyveni vieną gyvenimą, o kūnas kitą. Tai va skrydžio metu irgi pastebėjau, kad kur įtampa. Po sunkesnio skrydžio, po 3 dienų pradėdavo nugarą skaudėti. Netgi galėdavau pagal kalendorių žiūrėti, aha, čia bus, tai pasižiūrėsim kada. Tai va, kai pradedi šitą pastebėti, pradėjau šitą pastebėti ir pradėjau to domėtis ir gilintis. Tai kaip mums išlaikyti tą balansą, kaip laviruoti tarp sveikos emocinės būsenos, fizinės būsenos, kaip išlaikyti ir aštrų protą ir tiesiog save laikyti tokiam sucentruotai, aš vadinu. Svajonės skraidyti Lina neišsižada. Tiesiog dabar turi kitų idėjų, planų ir veiklos ant žemės. Nuolat mokosi pažinti savo kūno ir proto galimybes, kartu su draugu užsiima ekstremalių sportų, daug laiko praleidžia gamtoje, organizuoja saviugdos kursus ir trykšta optimizmu bei gyvenimo džiaugsmu. Mane beje kolegos dažnai klausdavo, kodėl tu tokia laiminga. Aš jiems pradėdavau pasakot, kad laisvalaikiu va, vaikštų į mišką, apsikabinu medį, išgeriu puero. Ir sakydavo, ne. Jiems reikėdavo mašinų panašiai, bet vis tiek visą įtampoj. O aš ateinu, vėl švyčiu ir sako, kodėl tu vėl tokia laiminga. Todėl, kad buvau su burlente, paplaukiau bangose, dar kažkur. Tai va tas va, ta, vidinė ta laimė nepriklauso nuo tavo profesijos, nuo tavo kažkokių daiktų turėjimo. Bet tai priklauso nuo to, kiek tu savo iššūkį. Teatro ir kino aktorius Edgaras Bechteris, stodamas į aktorinį, svajojo ne apie aktorystę, bet apie savo šlovę. Ir dėl to jam buvo visai nelengva įveikti didybę. Kita vertus dabar svarsto, ar tik dėl to nebuvo kaltos moteris. Tačiau didėjai atradimai vykdavo, kai spręsdavau profesinis kelias ar moteris. Šiandieną šypsos Edgaras ne tik vaidinantis, dainuojantis, bet ir pripažįstantis esantis laimingas šeimos žmogus. Vieną dieną meilė svaigina, kitą jį baigiasi. Arba visame pasaulyje žinoma mintis, jog meilė trunka 3 metus ir tęsiasi tol, kol abu žmonės žino jos kainą. Taip atsitiko ir aktoriui Edgarui Bechteriui. Šiomis dienomis teismas nutraukė Edgaro ir buvusio žmonos Modesto santoką, kuri truko vos daugiau nei 2,5 metų. Likimas su tuoktiniu suvedė filmavimo aikštelėje, o santokos pradžioje Edgaras savo antrąją pusę įvardijo kaip bendrą keleivę. Tačiau ir šiuo sudėtingu metu aktorius į nepasisekusią santoką žvelgia kaip į prasmingą gyvenimo pamoką. Dabar jūs pirmieji, kurie apie tai sužinojot, ir mes turbūt daugiau ir nekalbėsim apie tai. Ir dabar tai vyksta, aš nusiėmiau žiedą prieš 4 dienas. Sunku. Aš galvojau, bus lengva. Aš tikrai galvojau, bus lengva, nes toks jausmas, mes praėjom jau visą su ją kelią, kuris mums buvo, nežinau, nulemtas.
ar tai iš vis būna, kad nulėmė kažkas kažką, bet mes pajutom, kad viskas dan, geriau mums atskirai nei kartu. Man labai patinka, kaip mes su žmona patobulėjom. Taip mes dabar jau paleidom vienas kitą, jinai nuostabi, aš nuostabus, turbūt sunku save vertint, bet mes praėjom kelią, kuris buvo reikalingas tam, kad mes užaugtume kartu. Va, ir tiesiog dabar reikia eiti toliau. Pasak Edgaro, skyrybos vyksta bendru poros sutarimu. Aktorius doras ir nelinkęs daug žodžiauti apie santuokinio gyvenimo užkulisius. Sako, būta šeimoje ir džiugių, ir prasmingų gyvenimo momentų. Vienas tokių dukros Altėjos gimimas. O dabar Edgaras pripažįsta skaudulius išlegiančias mintis, uždarė savo vidiname kiaute ir visą dėmesį sukoncentravo į profesinį kelią. O jokių kažkokių priežasčių, kaip sako, kiekviena šeima laiminga vienodai ir nelaiminga savaip. Tai mūsų nelaimė buvo, kad mes galbūt kaip pora šiaip savo. Kažkas mums nesusirišo, bet kaip draugai mes puikūs ir partneriai buvom. Ten daug niuansų, bet labai subjektyvų tiek iš mano pusės, tiek iš jos. Dėl to aš galbūt nenorėčiau apie tai kalbėti plačiau, bet jokių kažkokių išdavysčių ar kitų vyrų, moterų fizinė, tiesioginė to žodžio prasme, žinoma, nebuvo mūsų santykiuose. Iš vis džiaugiuosi, kad man kažkaip visose santykiuose pavyko išlaikyti fizinį. Nors buvo tikrai sudėtinga fizinė ištikimybė. Aišku, sielos, proto, tai turbūt niekam neįmanoma išlaikyti. Va, bet kažkaip man pavykdavo, nežiūrint aplinkybės. Nelaimingų meilės istorijų ir skaudžių įsiskyrimų būta ir ankstesniuose Edgaro gyvenimo etapuose. Jis prisimena, ir studijuojant Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, ir vėliau dirbant bei siekiant profesinės sėkmės, aktorių dažniausiai stabdydavo moteris. Edgaras atviras, tekdavo rinktis, meilę ar vaidmenis, tad didieji atradimai gyvenime įvykdavo, kai nužingsnuodavo savo profesinio kelio link. Susipažink, Kotryna, čia Gvidas. Jis yra mūsų kaimynas, muzikantas. Ir mano draugas. Kad tu tiek stengias, taip tau ir taip sunku siekti savo svajonės, o tau dar stato pastoviai barjerus, pastoviai skandalai namie. Nors iš savęs, savo viduje, kaip žmogus, man ištikimybė yra vertybė. Ir ten bučiuodamės su kitom moterim ekrane, tai visada yra perlipimas per save. Tai nėra malonu. Ir visi tie dalykai ir nėra malonus. Jiems atrodo, kad aš tą malonumą gaudau. Tu į ją žiūri kaip į mane. Aš sakau, aš tave įsivaizduoju. Tu dar mane įsivaizduoji. Tai profesija. Tu žinoji, kur tu eini. Ir visada su tom susiduri. Ir amžinos ašaros, kančios. Ir kaip moteris pavydė, jos tave bando sulyginti su žeme. Jos labai žiaurios. Ir jos ant tavo ego, ant tavo vyriškumo labai trypė jį tavo viduje. Kita vertus, nuo pat mokyklos laikų Edgarą gniuždė pasitikėjimo savimi stoka ir gyvenimo negandos. Iš prigimties introvertas jis sunkiai adaptavosi mokykloje. Dėl tautybės rusiškos pavardės teko patirti bendraklasių patyčių ir smurto. Netgi vengdavo lankyti pamokas ir visą savo laiką skiria užklasiniai veiklai – dailės, muzikos, teatro mokykloms, muzikiniai grupei. Edgaras pastebi, už dabartinę aktoriaus karjerą galintis dėkoti tik tai savo mamai, skatinusiai sūnų nepasiduoti. Buvo toks įvykis, jo, tai buvo ketvirta klasė, kai mane pasodino prieš vaikus visus, mano klasiokus, ir mokytoja pasakė, darykit su jo, ką norit. Ir jie, aš dabar kalbu, man net ašros kilo, čia matyt kažkokios nuoskaudos iš ten vis dėl to atrodo, mes išsivalėm nuo jų. Ir tikrai prieidavo, spardydavo, mokytojas akivaizdoja mane. Jo. Bet aš suprantu, tai rėkia ir mušasi žmonės, vat, kodėl aš taip dariau, būdamas mažas vaikas, nes namo aš ateidavau ir buvau geras labai vaikas. Tiesą sakant, pavyzdingas. Aš nebuvau iš blogos šeimos. Tai buvo gera šeima, kad ir tokiam rajone, kur labai pagrindė visi alkoholikai. Dabar suprantu, kad žmonės
pyksta, rėkia ir mušasi tik tada, kai jaučiasi labai pažeidžiami ir silpni. Ir aš bandžiau matyti kažkaip tokiu būdu atsverti tą tuštumą, kurią viduje jaučiau. Žinoma, visą energiją aš atidaviau už klasiniai veiklai, o mokykla mano labai labai ėjo žemyn. 12 klasėje aš buvau mokykloj kelis mėnesius ir galvojau įti vakarinę. Netgi iki to aš buvau dasirytęs, bet paskui aš kažkaip susiemiau ir pagalvojau, ne, reikia baigti dabar, nes kitaip niekada nebaigsiu. Ir tada aš priejau prie mokytojų ir labai paprašiau, nes pas mane neigiami išėjo beveik visose pagrindinėse disciplinose. Ir aš priejau ir pasakiau, žiūrėkit, jūs prileiskit me prie egzamino, aš išlaikysiu. Neišlaikysiu tu. Aš sakau, aš išlaikysiu. Užsispyrimas padėjo ir mokytojai patikėjo tuo mečio abituriento žodžiai, žinodami, kad jam sekasi gerai po pamokinės veiklos. Ir stebuklas įvyko. Edgaras išlaikė brandos egzaminus labai gerais balais, tad laisvą valią galėjo rinkti studijas aukštojoje mokykloje. Tik iš karto į teatrą nenubėgo, pasirinko tuo metu madingas ir perspektyves informatikos studijas. Bet čia ir vėl grįžo jo praeities skaudulių šešėliai ir kompleksai trukdė atsiverti naujoms studijoms. Aš nuėjau tiesiog su savo draugu, jisai įrašė VU informatiką, aš sakau, aš irgi įrašau. Jis neįstojo, aš įstojau VU informatiką nemokamą, bet paskui greit supratau, kad aš toks menininkas tenais. Galėjau aš ten baigti, aišku, viskas ok, bet galiausiai įstojau į aktorystę. Bet tai buvo tik mano antras stojimas. Į aktorystę atėjęs, aš supratau, kad susiduriu su tom pačiom problemom, intravertiškumas. Atsimenu, važiuoju į aktorystės pamoką, o man baisu pasisveikinti su mikriuko vairuotoju. Tiek aš buvau užsisklendęs savyje, o atėjęs ten aš supratau, kad visi labai talentingi. Kai aš įstojau, ten buvo tokia terpė žmonių, kur visi yra genijai. Na, taip man tada atrodė. Ir aš galvoju, aš pasimetu tarp jų, nes anksčiau ten grupėj, dar kažkur, aš visur buvau lyderis, aš pripratau, kad aš lyderis už klasiniai veikloj. Ten, kur yra kūryba, ten aš geriausias, tarp savų. Čia gerai čia būtas. Baldai visai šia iš mados. Jūžūra, koks bufetas, kaip autobusas. Varščiau, kiek tau metų? 18, o kas? Nieko, bet gal tu geriau žinai, mes gimnaziją ir mes. Pakalbėksim bus mažiausiai 25 ir tada tikrai nei viena pana už tavęs neis. Neis, nepaisant, kad tavo bufetas ten ir į altorių panašus. Neis ir baigta. Deja, po savaitės Edgaras metė ir kino produsavimo mokslus. Tačiau greitai suprato, kad padarė klaidą ir pasijautė lyg pardavę sielą. Praėjus metams trečias kartas nemelavo. Edgaras pateko režisieriaus Jono Vaitkaus kino aktorių kursą. Tik prisimena, teko perlipti per savo egoizmo, pasaulio bambos sindromą ir suprasti jo kino vaidybą nežiūrėjimas į save, o tikras gyvenimas kadre, kur turi būti mažiau vaidybos. Bet tada rinko kino aktorių kursą pirmo Lietuvoje. Aš galvoju, ne, vat, kinas mano svajonė, ne teatras, o būtent kinas. Aš visada to norėjau ir dar kino aktorių kursas čia vienintelė proga. Nuo tada, iki tada. Ir iki dabar dar nebuvo surinktas kino kursas, mes vienintelis buvom eksperimentinis. Ir tada aš įstojau į kino vaidybą, ten žinoma susidūriau su tom pačiom problemom, vėl man buvo sunku, kad mane kritikuoja, negalėjau priimti kritikos, mane tas dusino. Ir 100 kartų galvojau mest pirmam kurse, bet paskui paėmiau savai rankas ir pagalvojau, atgarai užteks, arba tu save perlipsi, arba ne. Arba tada tau galas gyvenime. Ir nuo tada aš pradėjau, subirėjau šipulius ir pradėjau su jas surinkinėti kaip iš puzlės. Edgarui pavyko sudėlioti savo aktoriaus dėlionę. Jis pradėjo vaidinti teatre, televizijos serialuose, bet nenorėjo apsiriboti vien tik tai vietinė rinka. Ėmė žvalgytis į Maskvą, vakarų Europos pusėn. Ir visai atsitiktinai išgirdo apie vienos garsios amerikiečių gyvenimo mokytojas Ivanos Čebak mokymus Maskvoje. Deja, tada Edgaras negalėjo pasigirti gerą finansinę padėtimi, tačiau laimėjęs atranką su 200 eurų kišenėje, jis vis dėlto išvyko į Maskvą. Aš paskui 4 mėnesius ant grikių sėdėjau, kad ten nuvažiuot. Tai, ir žodžiu, aš nusinčiau motyvacinį laišką,
praėjau castingą, šiaurylą reikėjo nusiųsti nuotrauką savo ir mane atrinko į tą dešimtuką ir aš išvažiavau į Maskvą ir mokiausi asmeniškai pas ją. Ir važinėjau dažnai į užsienį, į castingus ir supratau, kad negaliu konkuruoti, kažkas ne taip. Nors teatruose aš čia jau vaidinau, serialuose čia aš jau vaidinau ir viskas buvo gerai. Ir tada, bet pasauliniai rinkoje ne, kažkas ne taip. Ir tada aš pradėjau ieškoti mokytojo. Ir viena aktorė man pasiūlė, tu skaitėjai Ivanos Čiabak knygą The Power of the Actor, tai yra aktoriaus jėga, ne? Aš sakau, ne, tu apie ją nežinau, sakau, ne, jinai tipo Holivudo aktorinio guru yra, Bredo Pito mokytoja Silvestrio Stalonės, Halle Berry ir kitų žymių pasaulinio lygio aktorių, jinai parašė tą knygą ir sukūrė metodą kino vaidybos. Ir aš tada nusipirkau tą knygą, perskaičiau, man tiesiog susidėliojo visą puzlę, nes akademijoje viso to mes mokėmės, bet nebuvo bendro vaizdo, bendros krypties ar metodiškumo. Nuo A iki Z, kaip sukurt vaidmenį. Ir va ten viskas buvo. Ir aš tiesiog nušvitau. Tada aš sužinojau, kad jinai atvažiuoja iš Holivudo į Maskvą ir ten renkama super grupė kažkokia, ten tik 10 žmonių rinko. Garsus aktorystės mokymai Edgarą privertė kitų kampų pažiūrėti į vaidybą didžiajame ekrane. Pasibaigus mokymams jis liko laimės ieškoti Rusijoje, tačiau po kelių mėnesių susikrovė lagaminus ir grįžo į Vilnių. Sako, supratęs, kad be svarbių pažinčių ir labai gerų anglų kalbos žinių tarptautinę karjerą padaryti sunku. Tačiau pasiduoti Edgaras neketino. Dar iki karantino išbandė savo jėgas Vakarų Europos kino atrankose. Came here for work. I mean, for fuck's sake, you saw my passport. Nu, visų pirma, aš supratau, kaip iš tikrųjų reikia paremti vaidmenį savo patirtimi, nes kino vaidyba tai nėra, labai retai yra kažkokio personažo kūrimas, dar mykčiojimai, dar kažkas, retai to būna. Kino vaidyba tai visų pirma, tu duotose aplinkybėse. Kaip tu pasielgtum, baisiai pasakysiu, vaidindamas maniaką žudiką, žudydamas moterį. Ką, kaip tu turi paremti tai savo gyvenimo patirtimi, nors tu Edgaras gyvenime to nepadarytum. Bet kaip tai padaryt, kad tai atrodytų įtikinamai, kad tavo akis degtų tuo metu. Tu turi išsiaiškinti, pavyzdžiui, ką jis jaučia. Sakykim, aistrą. Ir tu tiesiog pritaikai per savo patirtį, kada tu jauti aistrą ir pasidarai asociaciją. Tam reikalui. Nu, ir daug niuansų. Aš išmokau, kaip nuo A iki Z sukurti vaidmenį. Tu gali gyventi Lietuvoje, filmuotis visam pasaulyje tiesiog reikia. Ir su kalba padirbėti, ir su profesionalumu savo. Visada treniruoti. Prieš keliarus metus įgytą neįkainojamą patirtį teko prisiminti ir asmeniniame gyvenime, kai Edgaras atsidūrė kryžkelėje. Tada su žmona laukė vaikelio, neturėjo rimtų projektų ir suko galvą, kur uždirbti papildomų pinigų. Tuomet ir kilo mintis įkurti kino mokyklą Vilniuje, kurioje neprofesionalūs aktoriai mokytųsi aktorystės paslapčių. Edgaras juokės, iš pradžių sunkiausia buvo įsijausti į mokytojo vaidmenį. Aš suprantu, kad okay, aš negaliu nuo vaidmens iki vaidmens gyventi ar ten statyti savo gyvenimą ant sėkmės, nes dabar aš turiu atsakomybę. Ką man daryti? Ir aš svarščiau, ką man daryti, o tuo pat metu aš dar ir režisūrą norėjau stot ir eiti toliau, šiek tiek pakeisti savo sritį. Ir supratau, kad viskas, tai dabar neįmanoma, reikia kažką daryti arba darbintis kažkokį darbą, kurio aš negaliu pernešti. Aš norėjau tokią padaryti mokyklą, ko pats kažkada negavau. Ir aš noriu, kad tai būtų tarptautinio lygio mokykla. Greta aktorystės kino mokyklos Edgaras dainuoja muzikinėje grupėje, o jo dainų tekstuose sugula asmeninė patirtis ir meilės istorijos. Sako, kad ir kaip žiūrėtum, gyvenimas vis dėlto sukasi vien tik tai apie meilę. Tad niekas nežino, kada jis atvers naują baltą lapą jausmų pasaulyje. Papasakosiu apie meilę. Įsivaizduokit, jūs vaikštot pievą ir matote gėles, kurios auga. Ir jūs žavitės jomis. Problema prasideda tada, kai tu pradedi galvoti, ką tos gėlės apie tave galvoja, juk taip tu nedarai gyvenime, kai vaikštai ir tu tiesiog žaviesi. Tau tai patinka, bet tu nenori savintis. Meilė baigysi ten, kur tu nuskini gėlę ir pasodini pas save namie vazoj. Nes tau gražu,
bet jinai miršta. Tai meilė yra ne vaza, tai nėra savinimasis, meilė tai nėra žudimas kitos žmogaus, o turbūt kaip minimum laistimas, o šiaip galbūt ir žiūrėjimas tiesiog iš šalies ir žavėjimasis jo tokiu, koks jis yra. Tai va, ir aš prieinu turbūt prie šito supratimo, aišku, tai labai sunku. Ir kai tu pameti galvą, automatiškai tu nori savintis ir kad tas žmogus būtų tik tai tavo. Bet, man atrodo, aš pasiekiau labai didelių rezultatų savo šioje santokoje, to klausimu. Ir galbūt ateityje, jeigu bus santykiai, manau, kad vestuvių tikrai nebus. Aš nenoriu nieko sakyt, bet galbūt šitas modelis ne man. Ir galbūt, jeigu atsirastų žmogus, budistas, ane, kuris išsivalęs nuo savininkiškumo ir pilnai mes galėtume stebėti viens kitą kaip tą gėlę ir laistyti, ane, padėti, o ne murauti ir įsodinti, tai galbūt įmanomi būtų tokie santykiai, kur žmonės ne įrėmina vienas kito į kažkokius rėmus. Tiek šį vakarą istorijų ir jų dalyvius. Naujai žmonėmis susitiksime kitą savaitę ir vėl kalbėsime giliai ir įdomiai. Tuo tarpu visas mūsų laidas galite žiūrėti jums patogiu metu LRT mediatekoje. Gero vakaro, pagarbiai ir nuoširdžiai. Likite sveiki.